Kartais tik tokia surandu, kaip žmonės rodo įvairiausius įdomius puslapius. Ten, pavyzdžiui, kur paspaudi pelytę random vietoj ir tau išmeta random nuotrauką, kurioje žmogus rodo būtent į tavo pelytę. Taip paprašiau, kad man surastų tokius panašius įdomius puslapius ir šiandien bandysime juos apžiūrėti ir kartu su jais susipažinti. Tai čia turiu sąrašą daug tokių puslapių ir nežinau, tai pradėkime. Įdomių puslapių apžvalga su Talžūnu ir jo mama. Nejuokauju, iš tikro mamos nebus. Va toks va intro buvo. Gerai, tai pirmas puslapis vadinasi Swerve Game pirmas puslapis. Aš nežinau, užsidėsiu ausinės? Reikia, nereikia, žinai. Okei, tai čia tiesiog žaidimas yra. Na tai pažaidžiam tą žaidimą, ką žinau. Bet šiaip tai labai gliučina, toksai labai dreba vaizdas. Gerai, mano rekordas iš antro karto 24. Komentaruose prašykite, koks jūsų rekordas yra iš antro karto. Smash the walls. Tai lietuviškai būtų sudaužyk sienas. Okei. Okay. Ir viskas? Okei. Okay. O jeigu du kartus paspaudi, per dvi sienas praeina. Gal visai satisfying, žinai, toksai jau. Tu paspaudi ir sugriūna tą sieną. Nusipartau, einam į kitą puslapį. Gerai, kas čia yra? Kažką nupiešk, sako man. Wow. Čia gali susikurti savo tokį abstraktų wallpaperį. Wow. Amazing. Čia taip pat abiejose pusėse simetriškai piešia. Ir galit savo vat, wallpaperį tokį susikurti, kuris buvo populiarus 2011 metais ant Sony telefonų. Tikrai aš jums parodysiu. Va, vat šitas, va, va. Tai va tokį galit susikurti, va čia va patys. Galima kaip nors spalvą keisti. O ir iškart gali išsėvinti ir spalvą gali pakeisti. Man šitam puslapį šiek tiek muzika galėtų būti tokia raminama ir aš savo piešiu, žinai. Alchemy. O yra dar antra dalis. Na, pirmos pradėkim. Gerai, kažką. Čia tipo gali miksuot. Žemė, oras. Čia šiaip kietas žaidimas. Ugnis. Vanduo. Čia tipo miksuoji ir čia vis gali atrasti naujų elementų. Žiūrėkit, jau paraką turiu, vanduo ir parakas nesimiksuoja. Čia tipo miksuoji elementus ir gauni naujus elementus. Va, žiūrėk, gėlę gavau. To išpildysiu visą abecėlę, taip sakant. Ugnis ir oras. Gavau energiją. Energiją. Va, Einšteino formulė iš kart matosi. Energija lygu masė kart. Pamiršau, kas yra C. Kas yra C? Šviesos greitis? Galbūt masė kart šviesos greitis kvadratu. Nežinau, man atrodo, nusišneku, bet prašykit komentaruose, ar čia aš gerai pasakiau tą formulę ar ne, nes nelabai atsimenu. Pabandom greitai antrą dalį šito Little Alchemic. O čia jau su muzika. Ai, tai čia realiai tas pats? Čia realiai tas pats, tik mandriau. Tai jeigu norėsit žaist, tai iškart žaiskit antrą dalį. Tiesiog Google'as turi sneiką? Žinot, kai neturi interneto, atsiranda tas toks dinozauras, kur gali šokinėti. Tai va čia vat yra Google Snake ir tiesiog sneiką žaidi per Google. Labai fainai galiu pasakyti. Aš atsimenu kažkada per informatiką. Pas mane buvo informatikos pamokos. Tai aš, kad mokyto nematytų, Minecraft'ą pasileidau ir jį susimažinau į žiaurį mažą ir žaidžiau mažą Minecraft'ą šonę kamputį. Ir tai buvo atidarytas Word'as, aš ten, ajo, čia aš Word'ą kažką rašau, o pačiam kampe mažiukas Minecraft'as buvo paliktas. Va tai va, buvau susimažinęs, parodžiu. Va kaip šitas, va langas. Net susimažina tiek mažai jau. Nu ką čia gali žiūrėt, daryt? Kas čia prigalvoja šitus? Čia tiesiog kiekvieną kartą, kai užvedi pelytę ant šito apskritimo, jisai pasidalina į keturias dalis. Čia gal gali piešti kažką, ne? O gal čia vadinasi Koalas to the Max? Jaučiu, aš jaučiu kažkaip, kai visus šitus padarai, gauni kažkokį paveiksliuką koalos. Jau biški matosi, ne? O, šitą žinau.
Šitą žinau. Čia gali pamatyti, kaip atrodo žmogaus kūnas tam tikrų specifikacijų. Pavyzdžiui, mano ūgis yra 1,84 m. Ar 8,2, palauk. Dabar nepamenu, koks ūgis mano. Tarkim, 8,4. 8,3, viduriuką paimam. Taip, svaris mano, nu, nežinau, gal 7 kg. Šiam 9. Nice. Čestas mano, nu, tikrai, kad netoks. Nėra, kad ten labai jau stiprus čestas mano. Nu, tarkim, aš nežinau, 8,4. Waist mano yra, nu, gal dar netoks, bet jau ir netoks. Gerai, bandau tokį. Hips. Nežinau, iš tikrųjų. Kažia. Aha, šitą reguliuoja dalį. Kažia, sportas ar nesportas? Nu, kol kas nesportas, nulis. Aš va taip maždaug atrodau, va taip nuogas. Gerai, nesąmonė. Važiuojam toliau. Nekreipkit dėmesio. Šitą tikiuosi niekas nematėt. Ai, žinau, slope game. Mes iki žaisdavom dar slope game per pildiko streamus. Du, trys, keturi. Ai, labai siauras. Esu gerą rekordą įstatęs kažkada ant šito žaidimo. A, ne. 12, neblogai. Gerai, vat aš apie šitą aš pasakojau pradžioje, žiūrėkit. Aš turiu savo pelytę ir aš kur nuvedu pelytę, ten ateina kažkokia random nuotrauka, kur kažkoks random, kažkieno random žmogaus pirštas rodo būtent į mano pelytę. Žiūrėkit, bet kur užvedu, čia užvedu. Rodo, čia užvedu. Ir kažkokios keistos tos nuotraukos, nu, what the hell, kas čia per moteris? Iš kur jinai, iš kur čia traukia šitos nuotraukos? Žiūrėk, į patį kampą. Va, visi turistai rodo į tą pelytę. Žiūrėk, čia dabar. Į kitą pusę. Iš kur čia tos nuotraukos? Šiauriai keista. Čia kiekviena raidė turi savo garsą. Ir po to tau pagroja, kaip skamba tavo žodžiai. Ir gali pasidaryti tokį skambutį, tarkim, telefoną. Tarkim, skambina Audronė. Ir tada girdi tokį skambutį telefone, kai skambina Audronė. Čia gi Audronė skambina. Alio, Audronė, nu labas, nu kaip tu? Palauk, neatsiliepia man kažkodėl. Palauk, Audronė. Nu, Audronė, kaip tu, Audronė, gerai laikais? Instagram yra toks puslapis, kur gali tiesiog stebėti kažkokiose vietose per kamerą. Įdomu, yra Lietuvoj. Vilnius. O, yra kažkokia vieta. Žiūrėkit, kameras in Vilnius. Aš galiu kažkieno namus žiūrėti. Čia legit ar ne? Žiūrėkit, karvės galiu matyti kažkieno. Čia legalu iš vis šitas dalykas. Čia tulikas? Palaka. Atrodo kaip tulikas. What? Čia iš vis kažkieno namų kiemas. O taip ir stebė ir žiūri kiemą kažkieno. Kad sninga dabar tai akurat. Aš apakęs, kad toks dalykas egzistuoja. Nu, aš žinau, kad gali žiūrėti laivų kameras, bet aš nežinau, kad gali Vilniui ir kažkieno kiemą žiūrėti laivų. Keistoka. Ir taip įsijungiu ir mūsų namų kamerą rodo. Ir į mane atsukta. Va šitą kamerą įsijungiu ir čia pradeda rodyti. Primetat, kaip būtų baisu. Kitas puslapis Drawing Garden. Wow. Tiesiog gali piešti ir skamba muzika. Na visai nieko, einam toliau. Oh no, kas čia bus? Aš bijau. Mane nuhakins, atims viską. Čia tipo aš hakeris. Jo? Kokie tai? Čia tipo žaidimas, aš hakeris? Ar čia tipo pafeikint gali? Gali pafeikint, kad kažką hakina? Ar čia žaidimas? Ai, čia gali kažką rašyti, ne? Ai. Žiūrėkit, hakinu aš. Čia tipo belenka rašai ir atrodo, kad hakini. Čia žinot, kam gerai? Video, tarkim, filmuojat filmą, kad kažką hakinat. Tai va čia kietai gali atrodyt.
Ir tada galit mokyklą atsidaryti, tėvą, per informatiką, arba apgaut kokį nors draugą, kad jūs čia labai kietas hakeris. Ir čia jūs rašot beleką, ir čia tipo rašosi toksai hakerio kodas ir atsidarinėjo visokiausių puslapį, kad čia jūs kažkur laužėtis. Šiaip tai galiu pasakyti, kad ir čia visokiausių yra kietas, žiauriai kietas puslapis, amazing. Ir dar čia yra visokių skirtingų, pavyzdžiui, va čia iš Mr. Robot. Tokio serialo. Irgi šio hakinat kažką, čia atsidarinėja. Šitas kol kas mano mėgstamiausias iš visų puslapis. Ir manau, čia ir užbaigsime, jeigu norite, kad padaryčiau antrąją dalį. Tai surenkam 6000 laikų ant šito video ir padarau antrą dalį, kur mes apžiūrime visokiausius įdomius internetinius puslapius. Su jumis buvau aš, Andrius Talžūnas, ir sakau jums viso.